Pakelkite rankas, kas šiandien yra karo stovis. Pas jūs pas kada? Pas ką vakar buvo? Vakar nebuvo, vakar buvo gera diena. Pas jūs? Ta, ką mes vadinam karas, taip dažniausiai turi savyje tokią prielaidą, kad yra blogai, ar ne? Dėl to, kai aš kalbėjausi su direktorė, ji man paprašė, nuraminkit jūs juos, sako. Nuraminkit, sako, nes tiek jau tie tėvai jaučiasi kalti, kad jį reikia nuraminti. Aš nuraminimui ieškojau medžiagos savo šeimoje. Savo šeimoje, nes pas mane irgi yra trys vaikai ir vienas čia irgi mokosi. Nuradau porą raminančių epizodų. Porą raminančių prieš vieną neraminantį. Prieš pats neraminantį. Dar man padėjo knygutė 20 atradimų vaikų psichologijoje. Nes yra suskaičiuota 20 didžiausių atradimų apie vaikus. Žinote, kad psichologija irgi mokslas. Tai labai malonu yra ir jinai pradėjo tikrinti tos mitus, kuriuos mes turime. Tai kurie mitai mums verčia nerimauti. Jeigu jūs ne tam atėjote, tai pasakykite iš karto. Kas atėjo nenuraminimu, pasakykit. Nes jeigu aš čia jūs raminsiu, o jūs visai nenuraminimu atėjote, tai tam aš čia taip. Kokiu yra gal priešingų pas jūs pageidavimų nuraminimu? Pakelkite rankas, kas nenori jūs. Kaip vaikus nuraminti. Ai, kaip vaikus nuraminti. Kalti? Kalti, taip. Kiek vidinės vaiko savybės? Labai geras klausimas. Dar kokių yra? Čia kaip yra irgi nuraminimai. Kaip jum nesijaust kaltai? Ar ne? Čia kaip ir jūs prašot nuraminimo. Dar kokių yra? Bendradarbiavimo. Kaip su jais pradėt bendradarbiauti? Su vaikais. Nu, abipusis bendradarbiavimas, apsikeitimas yra logiškai. Bendradarbiavimas. Ne konfliktas, nes karas. Pakelkite rankas, kieno vaikai yra pirmosiose klasėse. Nuo pirmosios. Pradinės. Jo pradinės. Supratau. Kieno vaikai yra paskutinėse klasėse. Ir kurių yra tarp vidurį, ta paauglystės vidurys. Na, paskutinė grupė mažiausia, reiškia, tokių, kur gali nusiraminti, čia mažesnė. Bet jie gali sudaryti kritinę masę. Ne, mes tie, kurie ramesni galėtumėm būti, mes per tai perėjom, galim vien savo buvimu, kad mes išgyvenom, pasakyti, kad ir jūs bus gerai. Jūs tai išgyvenot, santykiai ir liko. Jo, liko, aš labai patenkinu. Vaikai irgi patenkinu. O kiek vaikams? 21, 20 ir 19. Tai mes išgyvenom, jie išgyvenom, mes patenkinti, neapsėjo be aukų. Nesvarbu, nekalbėkime apie liūdnus dalykus. Tai pirmas mitas, kuris buvo jūsų seneliuose turbūt,
buvo tas, kad vaiką reikia drausminti. Ir drausminti kuo daugiau. Ir pagrindinės drausmės šūkis buvo daryk taip dėl to, kad aš esu tėvas. Daryk taip dėl to, kad aš esu mama. Tai buvo tie gerieji laikai, kada vaikai neklausė, kodėl reikia klausytis, dėl to, kad jam buvo atsakoma, todėl, kad tu vaikas, o aš esu mama, pavyzdžiui, tėvas. Ir viskas. Ir buvo manoma, kad to užtenka. Iš tų laikų išaugo ta pati karta, kuri paskui balsavo už Staliną ir už Hitlerį. Jūs žinot, kad abu šitie veikėjai buvo išrinkti demokratiniu keliu. Niekas jokių perversmų jie nedarė. Jos, ypač Hitlerį, tvarkingai išrinko rinkėjai. Ir Musolinį išrinko. Nepaisant to, žmonės prisimindavo savo tėvus, kurie buvo labai griežti gerų žodžių. Ir sakė, nu būdavo, kad griežtas buvo tėvas. Nu ir kas? Aš irgi buvau ne cukrus. Nesiskundė. Antra banga prasidėjo po kario metais. Jis buvo vadinama liberalioji banga. Liberalioji banga pagimdė Džoną Lenoną, Polą Makartinį, Miką Džegerį ir jų grupės. Sekso revoliucija, narkotikų revoliucija, kelionės į Indiją. Jūs žinot, liberalių tėvų vaikai dabar yra skandinavai, jie patys yra tėvai, britai, danai. Jie matė, kaip tėvai rūko žolę ir dažnai nežinojo tėvai, ką tuo metu vaikai veikia. Nes o gal jie tuo metu keliauja, o gal irgi rūko žolę. O gal jie kažkur tai bučiuojasi automobilį. Buvo laikoma, kad vaikai yra kaip žolė ir jie turi augti taip, kaip augo. Tėvų reikalas duoti jam pinigų. Aišku, gerai, kad jie po to pradėtų užsidirbti, bet kol jie vaikai, tegul jie pasidžiaugia vaikystę. Tai buvo dėl to, kad pačių tų tėvų vaikystė buvo totalitarinė. Nebuvo taip smagu. Ir jie prižadėjo savo vaikams suteikti laisvės. Ką davė šita karta liberali? Jinai davė mus. Aš suprantu, kad Lietuvoje buvo truputį kitaip, galbūt čia nebuvo tos žolės tiek daug kaip kitur. Bet vis tik tai jūs galite pastebėti, kad jau jūsų tėvai turbūt ne visada žinojo, kur jūs ir jūs turėjote galimybę kur nors nueiti, kai kurie iš jūsų. Išskyrus tos, kurie auga kaimuose ir buvo daugia vaikiai, buvo vyresnėjai, buvo atsakingi ir turėjo dirbti. Pagelkite rankas, kuris auga autoritarinį šeimą. Tu turi daryti dėl to, kad aš tau pasakiau. Pakelkite rankas, kas auga liberalioje šeimoje. Visiškai liberalioje. Ten su žolė, galima sakyti, vaikas ir yra žolė, kuri auga. Šūkis. Ir žolė ten ir rūko. Kad patvirtinti šitą. Ir paskui buvo sukurta tokia idėja, kad ir galbūt ir rasta netgi, dar trečia šeima, autoritetinga arba demokratinė šeima, kurioje skirtingai nuo pirmos aiškina vaikams, kodėl reikia kažką daryti. Jiem paaiškina, kokios yra taisyklės ir kodėl. Tai šita autoritetinga arba demokratinė šeima buvo vėliau stebima kaip toks reliktas. Ir iš jos gimė pasiūlymai įvairūs tėvai, pavyzdžiui, šeimos taryba arba natūralių pasiekmių metodas, kada vaikui nesakoma ten nevalgyk arbūzo, nes apsišlapinsi, bet leidžia jam suvalgyti arbūzą ir leidžia apsišlapinti.
Paskui sako, nu, matai, tu suvalgi arbuzą, tu ir apsišlapė. Tai buvo natūralių pasiekmių metodas sukurtas toks. Ir kada jau atsirado trys tokios šeimos skirtingos, atėjo tokia psichologija viena, Bomrin jau buvo pavardė, prancūziška. Ir jinai pradėjo tikrinti viską. Jinai kiekvieną vakarą ateidavo į šeimas pas 60 berniukų ir pas 70 mergaičių. Nu, labai va tokio amžiaus. Ir užrašinėdavo, kas vyksta šeimoje. O vakarais šeimose yra pats pati didžiausia įtampa. Nes tada tėvai grįžta iš darbo, vaikai grįžta iš mokyklų, jie pradeda dažnai ir konfliktuoti vieni su kitais. Buvo karštas laikotarpis, ypač 19 valanda yra labai toks, aš nežinau, ar jūs pastebėjote, toks sunkus laikotarpis. Ir nežrašinėjo, ar tėvai paaiškina, kodėl reikia įgulti, ar tiesiog šaukė įgulti. Ar tėvai, kai vaikas glaužiasi prie kelių, sako, eikš iš čia, ar sako, ui, tu vargšelė tu mano. Ar tėvai sako, tai tu pabučiuok berniukai, broliukai jis verkia. Ar tėvai sakydavo, jam skauda, bet tu gali žiūrėti televizorių. Iškinai labai kruopščiai užrašinėjo, kas vyksta, o paskui tuos vaikus stebėjo 15 metų. Kas iš jų išaugo. Ir jinai iškėlė tokias idėjas iš anksto, kaip išaugs vienoje šeimoje autoritariškoje, kaip išaugs liberalioje šeimoje ir kaip išaugs autoritetingoje šeimoje. Jinai tris kartus pataikė, o vieną kartą ne. Jinai pamatė du skirtumus pagrindinius tarp visų šitų grupų. Pirmas, jinai pavadino ją į tą skirtumą savarankiškumas. Kokio šeimoje vaikai išaugo savarankiškiausi, tai vienareikšmiškai autoritetingų demokratinių šeimų. Tai reiškia, jiems nereikėjo priminti paskui atsakyti į e-mailus, kai jie tapo generaliniais direktoriais. Firmų. Jie patys atsakydavo į savarankišką. Siūlydavo visokius projektus patys savarankiškai, o nesidėjo, išsižiuoja, kada ten pasiūlius kiekvieną. O mažiausiai buvo autoritarinė šeimoje. Ypatingai mergaitės. Berniukas autoritarinė šeimoje dar šiaip ne tai būdavo savarankiškas, o mergaitės ne. Mergaitės išaugdavo labai tokios įtaigios, priklausomos. Jeigu jom pasakė, kad reikia valgyti maisto papildus, tai jos ir valgo. O jei pasakė, kad ten yra e-priedų, tai tada nevalgo. Nes daktarėlis pasakė tai. Daktarėlis visai žino. Iš jos nemokėjo savarankiškai, ne visos, čia aš karikatūras sakau, bet daugumai atveju buvo taip. Dabar liberalioje šeimoje buvo problemų su atsakomybė. Antras dalykas, pirmas buvo savarankiškumas, antras socialinė atsakomybė. Na va, ir tada su liberalioje šeima buvo taip, kad išauga. Bet būna nelabai socialiai atsakingi. Socialiai atsakingi tai buvo tie, kurie rūpinasi kitais. Pavyzdžiui, vat eina toks žmogus gatve ir kažkas guli. Tai socialiai atsakingas žmogus, jisai nepasako, ai čia pijokas, jisai pasižiūri. O gal čia infarktas žmogus. O socialiai neatsakingas jisai praeina, nes jisai sako, ai bus kitų, kurie pakels. Čia socialiai mažai atsakingi. Liberaliuose šeimuose socialiai mažai atsakingi. Autoritarinėse šeimuose pakankamai socialiai atsakingi. Autoritetingose iš vis kažkoks siaubas. Tai yra labai gerai, ta prasme. Reiškia, jau gali žmogus eidamas Gedimino prospektu pakelti popieriuką. Nu, Gedimino prospektas, aš čia palyginimui sakau.
Reiškia, autoritinga šeima išaugina socialiai atsakingus ir savarankiškus vaikus. Ypač tas skirtumas mergaitėms buvo ryškus. O liberali šeima socialiai mažai atsakingus. Nu, galbūt tai yra toks požiūris, kad jeigu jisai guli, tai liberaliai žiūrėkime į tą gulinti, o gal jam norisi tai gulėti. Kaip? Aš atsimenu vieną kartą. Kėliau kažkokį girtuoklį, tai jis pradėjo šaukti ant manęs. Lemba, sako, kuo tu čia lendim, gal man čia patinka. Nu, tai gal liberalus požiūris šiuo atveju kažkiek ir padeda. Ir buvo pas ją atskira grupė žmonių, kurios jinai išskiria kaip ketvirtą. Tai yra nekonformiški tėvai. Aš taip įsivaizduoju, kad pas mus juos vadina paplaukusius. Arba menininkai. Nu, nekonformiški tėvai, nu, galbūt tie, kurie nepripažįsta visuomeninių normų. Tėvai, kurie neprisipažįsta. Pavyzdžiui, jie nuogi vaikšto per balkoną visada. Žinot. Svingeriai. Arba jie, pavyzdžiui, ten nupiešė ant automobilio kokį paršiuką. Nu, tokie simpatiški, bet nekonformiški. Panoramos nežiūri. Nežiūri. iPhone'o neperka, naudoja Nokia 3311. Tokie keistuoliai. Tai pasirodo, kad jų vaikai irgi išaugdavo. Irgi. Bet sunkiai sutardavo su kolektyvu. Reiškia, jie išaugdavo, bet su savo bendramžiais jie kažkaip, kažkas juose būdavo truputį ekscentriški vaikai iš tokių šeimų išaugdavo. Nu, daugiau didelių esminių skirtumų pastebėta nebuvo. Visi šitie skirtumai buvo tokie, vat, šiek tiek daugiau, truputį labiau. Ir Bomrit neįrodė, kad auklėjimas turi lemiamą reikšmę, nes jos kūrinai promachą padarė. Buvo tikima, kad jeigu tėvai labai griežti, autoritariški, tai jų vaikai išaugo visi psichopatai ir nusikaltėjai. Tai nepasitvirtino. Iš autoritariškų šeimų išėjo pakankamai savarankiški žmonės, tik tai ypač mergaitės tokius truputį per daug patiklios, nesavarankiškos ir žiūrinčios į burną visiems. O šiaip nieko visai. Visai nieko. Tai kažkokio dramatiško tokio poveikio nebuvo. Paskui atsirado dvi kitos psichologės, Werner ir Smith. Jos nors ir Smith, bet iš tikrųjų jos nesbijėtės buvo. Moteris. Jos buvo dvi draugės, psichologės, kurios apsigyveno vienoj saloj ir pradėjo tirti visos salos gyventojus, o jų ten prisirinko net 768 šeimos. Ir kaip jos pradėjo 58 metais ten gyventi vieną su kita ir su šita sala visą, taip gyveno 40 metų. Ir dar 95 metais, kai jau buvo tos dvi draugės, psichologės, minčios vieną kitą jau močiutės, jūs vis dar darė tą tyrimą. Kartą į savaitę jos ateidavo į tas šeimas, tikrindavo, kaip ten yra su demokratija, ar vartojama narkotikus, ar yra alkoholizmo ženklų, ar sėdi kas nors kalėjo. Jau vaikai išaugo, jau anukai atsirado, vis vaikščiodavo ir tyrė juos. Nes jų klausimas buvo jau toks griežtesnis. Jeigu jau visiškai tokia sunki šeima, nu tokia jau tikrai jau ten, jūs žinot šitą istoriją, lietuviškas variantas, ten būtinai figuruoja, tėvelis grįždavo namo girtas ir bėgiodavo su kirviu paskui mane ir mamą. Tai mama su manims liepdavosi pas kaimynę. Visą laiką šitą tą patį istoriją ir aš ją daug kartų girdėjau. Ir Werner ir Smith daug kartų šitą istoriją girdėdavo. Nes vyrai, kurie išgeria, jie kažkaip praranda kūrybiškumą, jie pradeda labai panašiai. Ne, čia Indonezija. Čia Indonezija, žinot, kur Java sala, ten kur Samoa. Žinot šitą visą, archipelagus. Mažytė sala, ten tik 800 šeimų buvo. Tai ją domina, o kaip su šitais vaikais iš va tokių šeimų
Jeigu lyginti su tokiom sėkmingom šeimom, sėkmingom reiškia negeria, mokyklą baigia, nesimuša, narkotikų nevartuoja, su vaikais šnekasi. Nes tuose šeimose su vaikais tik riksmais buvo šnekama. Ir tai kaip blaivus. O čia šnekamasi. Ir jie atrado, kad iš visų salos šeimų maždaug trečdalis yra to nesėkmi, nu kaip jas pavadinti? Asocialios šeimos. Ir kadangi 40 metų praėjo, ir jos vis užrašinėdavo, kas ten vyksta, jau po 40 metų, artėjant 2000-iesiems, jos jau turėjo labai daug duomenų apie tos vaikus. Ir jos atrado, kad taip, tie, kurie išaugo sėkmingose šeimuose, jie sukūrė sėkmingas šeimas, o tie, kurie augo nesėkmingose šeimuose, vienu trečdaliu irgi sukūrė tokias pat sėkmingas šeimas. Jūs net neįsivaizduojat, kaip jūs arti tiesos. Dėl to, kad iš tikrųjų pasirodo, kad nepaisant to, kad šitie vaikai augo labai sunkiom sąlygom, trečdalis jų labai neblogai prisitaikė gyvenime ir niekom nesiskiria nuo vaikų iš sėkmingų šeimų. Ir kodėl Werner ir Smith pavadino tai psichikos elastingumu, kaip šitą pėdkelnį. Viena, dvi, devis. Nesvarbu, kad elastinga psichika yra šitų vaikų. Ką reiškia elastinga? Jis kaip kojinė, jis prisitaiko prie bet kokios situacijos. Jeigu ją užtemsi ant blogos situacijos, jis prisitaiko. Jeigu ant geros, irgi prisitaiko. Elastinga psichika. Ir Werner Smith klausė, kaip tai atsitinka? Ar čia prigimtinės kažkokios tai savybės? Ar ne prigimtinės? Jos nežinojo. Jos negalėjo atlikti ten genų tyrimo, tai saloje neįmanoma padaryti. Ten gerai, kad jeigu dantį tavo ištraukė. Todėl jos tiesiog padarė tokį išvadą ir pradėjo žiūrėti, kaip tie vaikai gyveno. Paaiškėjo, kad dažniausiai tie vaikai labai anksti, kaip jūs ir sakot, pabėgdavo nuo savo šeimos. Vos tik jos sulaukdavo pilnametystės, jos kur nors išsikeldavo. O kartais net dar anksčiau. Ir dalį labai neblogai padėjo socialinės rūpybos būreliai, visokios stovyklos vaikams ir organizacijos, kuris užsiėmė vaikais iš sunkių šeimų. Iš tikrųjų gavosi taip, kad šitie vaikai plus ankstyvas išsikėlimas iš tokios šeimos išlygina skirtumus. O kuriems teko garbė gyventi tose šeimuose, nors jie ir nenorėjo to, du trečdaliai tokių buvo vaikų. Jų psichika nebuvo elastinga. Jie taip ir liko ir dažniausiai išaugę jie kartodavo tą patį. Tai vėl gerdavo, vėl šaukdavo ir vėl... Vaiksidavo ir mobilių telefonų per galvą visus muždavo. Arba iPad'o. Tai paaiškėjo, kad yra toks reiškinys kaip elastinga psichika. Tai leido pirmiausiai sušvelninti tą nerimą, kad jeigu tu iš blogos šeimos, tai tu būsi blogos. Ne, tu turi šansų iš to išeiti kitoks. Ir antras dalykas, davė supratimą, ko reikia šitiems žmonėms. O jiem reikia kuo anksčiau išeiti į tokią trečią šeimą, į vietą, kur yra kitai, kur kitos taisyklės. Kokios tos kitos taisyklės? Werner ir Smith pasakė, tai yra vieta, kur yra normalesnės sąlygos, pakankamai geros sąlygos. O pirmas tyrimas BOMRIT parodė, kad tos normalios sąlygos organizuotos demokratiniais principais, geriau, kad organizuotos demokratiniais principais, nes tose šeimose jau buvo kilusios idėjos, kad reikia tos vaikus atiduoti į autoritarinę sistemą, į kariuomenį, pavyzdžiui. Buvo tokia idėja. Nu jau dabar mūsų, nors mes irgi gal alkoholikai ir psichopatai, bet jau koks mūsų vaikas, tai iš vis reikia jį kuo greičiau atiduoti į kariuomenį, buvo tokia idėja. O kariuomenė yra autoritarinė sistema, taip pat kaip ir kalėjimas, kolonija, koks griežta.
Pasirodo, kad vis dėlto atiduoti geriau į tą demokratinę sistemą, kokią jiem ten tik tai galėjo pateikti šitos organizacijos, kurios ten užsiima socialinė rūpyba. Tai daugiau leidžia jiems ir daugiau aiškina, ypač aiškina taisyklės, ir dar demokratinėse kolektyvose, kas svarbu, keičia tas taisyklės. Pavyzdžiui, autoritarinė šeimoje, kada reikia grįžti namo? Visada, nesvarbu, ar tau 5 metų, ar 25. Taip, nesikeičia. O demokratinėse keičiasi lankščiai, pavyzdžiui, 5 metai, 9 valandą tu turi mėguoti ir dar paaiškina, kodėl. Todėl, kad tu būsi apsimėguojęs, o tėvelis išvažiuoja į darbą, jis negalės tave parvežti. 12 metų, gali nueiti pižamos vakarėlį. Gali nueiti pižamos vakarėlį ir tada grįžk iki 12. Tai 7-8 klasė. Jau gali pernakvoti pas draugą, bet aš turiu jį pažinti. Koks tai draugas. Aš turiu su juo susiskambinti, su juo. 19 metų jau gali nuvažiuoti į Airiją, aplankyti. Bet irgi rašyk SMS'us, Skype'us ir visi. Tai reiškia, taisyklė ne ta pati, jinai keičiasi ir dar ir paaiškinama, kodėl. Nes jeigu tu nepaskambinsi, tėvelis numirs. Tu nenori, kad tėvelis numirsi. Tai va šitose kolektyvose, pasirodo, vaikai niveliuojasi su tais, kurie turėjo geras šeimas. Jie išsilygina. Buvo idėja, o gal darbų reikia jau savo? Darbų. Tai buvo labai populiaru visur. Nes senais laikais vaikus apskritai stengdavosi, kol daugiau darbo apkrauti. Ypač dirbančiose sluoksnės. Buvo manoma, kad darbas tai geriausias auklėjimas. Duokim jam darbo visi. Nebloga mintis, bet tada buvo palyginti juodaodžiai Amerikos. Buvo paimta labai daug juodaodžių žmonių. Paėmė juos ir paklausė, kiek jūs uždirbate per metus dolerių Amerikos. Nu, jie visi pasakė, tai ką daryti, anonimiškai. Paskui jų pradėjo klausinėti. O iš kur jūs čia pas mus Amerikoje atsirado? Jie, aišku, įsižeidžia, sako, kaip iš kur, mes visada čia gyvenam. Jie sako, čia indienai anksčiau gyveno, o jūs iš kur? Ir pradėjo juos skirstyti. Pasirodo, kad jų dalis patys kažkada atvažiavo į Ameriką. O kita dalis, jų seneliai buvo atvežti kaip vergai laivuose į plantacijas. Nes labai buvo geras biznis, buvo galima neblogai užsidirbti, nes vergą nuperki Afrikoje už pusę dolerio, o Amerikoje gali iki 100 užprašyti. Ypač jeigu gražus, atletiškas vergas, arba vergė labai gražaus kūno sudėjimo, tai kainos būdavo 18 amžiui iki 100-150 dolerio. O tais laikais už dolerį buvo galima arklį nusipirkti. Susivaizduojat, koks biznis. Todėl buvo labai daug žmonių, kurios sugaudavo Afrikoje arba išpirkdavo ir perparduodavo. Pasirodo, kad šitie žmonės visi turi žemesnės pajamas, jų palikonės, negu tie, kurie atvažiavo į Ameriką vėliau patys užsidirbti. Kai jau buvo panaikinta vergovė, į Ameriką buvo. Paaiškėjo, kad taip, darbas padeda, bet padeda tada, kada žmogus pats tą darbą susiranda. O jeigu jį priverčia dirbti, pavyzdžiui, nuveža į statybinį būrį kokį nors. Arba kad tarybinį ūkį iš kokio pirmo kurso. Paskui dar po antro. Nelabai geras produktyvumas. Nelabai uždirbti. Jūs veždavo? Kiek jūs uždirbo? Daugiau. Pasirodo neefektyvų. Todėl geriau, kada vaikas susiranda tą darbą pats, reiškia, jis yra savarankiškas, kas vėl labiau išlenda iš demokratinės šeimos, labiau savarankiški žmonės. Tada jis, jo pajamos būna didesnis. Ir viskas būtų aišku, ar ne?
jau mes žinom, kokio šeimoje geriau auginti vaikus, jeigu ne vienas toks dalykas, išimtis. Jis visą laiką gadina bet kokią gražią teoriją. Labai geri demokratiški tėvai, puikus, o vaikas banditas iš Trys vaikai, trys skirtingos asmenybės. Auklėjimas lyg ir toks pats yra, ir principai panašus. Nespėja tėvai taip greitai persirikti, net jeigu pametinukai. Visi trys skirtingi. Vienas mergaitė, kitas berniukas, o trečias iš vis nežinia. Reiškia, šita teorija pradėjo rodyti savo spragas. Kažkas čia buvo ne taip.